Sveiki, vaikai. Aš vėl skaitau jums. Skaitysiu įkyrus triušiukai. Gyveno kartą vidury miškų pats sau vienas meškinas. Ir gyventi vienam jam labai patiko. Todėl galite tik įsivaizduoti, kaip jis supyko, kai šalia jo apsigyveno triušių šeimyną. Vos tik triušiai spėjo įsikurti naujuose namuose, pasigirdo tuk-tuk į meškino duris. Sveiki, ponia meškinė, gal galėtume paskolinti medaus? Norėtume iškepti pyragą. Aš neturiu medaus, atšovė jis. Įkyruoliai, sumurmėjo meškinas. Tada užsiplikė arbatos, šliukštelėjo lašelį pieno ir įsidėjo 10 šaukštų medaus. Jis jau ketino atsipūsti, kai išgirdo tuk-tuk. Sveiki, ponė meškinė, gal galėtumėte padėti mums sukapoti malkas? Ne, atkirto meškinas, aš esu labai užsiėmęs. Meškinas snūduriavo priešai žydinį, kai tuk-tuk. Nagi, kas dabar, suurzgė meškinas. Sveiki, ponė meškinė, gal norėtumėte mainytis knygomis? Ne, aš visai nenoriu keistis knygomis. Vos pradėjęs valgyti vakarienę, meškinas išgirdo tuk-tuk. Labas vakaras, ponė meškinė. Gal norėtumėte kartu stebėti krentančias žvaigždės? Ne, ne, sureumojo meškinas. Palikite mane ramybėje. Triušiai prie meškino durų daugiau nesirodė. Kol vieną dieną jis vėl išgirdo tylų tuk-tuk. Tačiau prie durų nebuvo nei vieno triušio, tik pintinė. Joje pupsojo pyragas, keletas malkų, knyga ir raštelis. Mielas ponė meškinė, kadangi neturite medaus pyragų išsikepti, vieną iškepėme jums. Įdėjome malkų, kad galėtumėte užsikurti židinį. Pagalvojome, kad jums patiks mūsų mėgstamiausia knyga Galaktikos keliautojo vadovas. Jūsų kaimynai įkyrus triušiukai. Meškinas suvalgė pyragą, užkūrė židinį ir prieš miegą perskaitė triušių paliktą knygą. Bet tą naktį jis niekaip negalėjo užmigti. Pirmą kartą per visą savo gyvenimą meškinas jautėsi vienišas. Todėl jis nusprendė padaryti tai,
ko dar niekada gyvenime nebuvo daręs. Jis išsiruošė aplankyti naujų kaimynų. Nuo to laiko jie valandų valandas praleisdavo kartu. Galbūt sunku patikėti, tačiau meškinui tai labai patiko.